Labas, Taurai, Labas, kaip sekas? normaliai. Ką, pradedam? Tai pirmas klausimas būtų, karjerą pradėjai tėvuko pagalba, būdamas 5 metų. Pats norėjai labai važiuoti, ar labiau tėvukas norėjo, kad važiuotum? Ką žinau, kai augi tą aplinkoje, tai turbūt, kad natūraliai taip gaunasi. Mano laikais dar tų tokių baby kartingų nebūdavo, tai tėvukas suvirino rėmą, ten kažkokį uždėjo keturtaktį Hondos motorą ir paleido sukti ratus aplinkui dirbtuvės. Tai aš kadangi ten matydavau, kad visi laksto, tai ir turbūt norėdavau, neatsimenu, aš nuoširdžiai neatsimenu, ar norėdavau ar nenorėdavau, bet atsimenu tik tais tiek, kad važinėdavau aš ten ratais kvadratais kieme, kol galiausiai jau išsivežė mane į trasą ir aš ten prieš eismą pradėjau šauti. Apie FIA tuo metu nežinojai, kas tai yra. Ne, ne, ten buvo vaikas su užkurtu motoru ir šalmu uždėtų per didelį ir paleistas tiesiog, nei man ten briefingo aiškino, nei ką ten. Trefkė buvo kažkokia ir pasileidau plaukus. O čia kurioje trasoje? Ar aikštelėje kažkur? Šiauliuose, Bačiūnuose. A, supratau. Ir apsiverčiau dar netgi bevažiuodamas prieš jas. Nu, bet šaš. Ok. Tai tu sportavai jaunystėje, nu, sakykim, gan ilgai, turbūt beveik 10 metų, ne, bet 8 metais sustojo tavo karjera. Nu, aš maždaug numanau, kodėl, bet gal trumpai gali papasakot, kodėl jinai sustojo. Nu, turbūt pas daug Tai ką taip sustoja. nepaslaptis turbūt jo, kad automobilis, absoliučiai šitas sportas yra techninis sportas ir tai kainuojantis daug sportas. Tai finale ateina momentas, kai tu kyli toliau arba tu lieki toje pačioje vietoje arba iš viso darai pauzę. Tai dėl tų finansinių, sakykime, dalykų turėjau daryti pauzę ir ieškotis naujų kelių, kaip čia sugrįžti. Supratau. O kada tu atvykai į Vilnių, nes šiaip esi iš Klaipėdos? Ir ką veikiai Vilniuje atvykęs? Atvykau į Vilnių 18 iš karto po išleistuvių sekančią dieną jau Vilnių buvau, nes jau darbai laukia, o darbai tai buvo taip, kad iš tiesų, kai nustojau važiuoti, nenorėjau aš iš to autosporto kažkaip dingti ir aš pradėjau, man labai patikdavo media, tai reiškia fotografuoti, filmuoti, turiu tam tikrą tokį, sakykime, silpnybę tam dalykui, mokiausi to, pradėjau filmuoti ir tada befilmuojant Feslapus ir visokius renginius pakvietė mane Benediktas Vanagas pas save į komandą prisijungti ir padirbėti su juo. Tai taip atsiradau Vilniui. Tai tu dar mokydamas Klaipėdoje jau susiradai darbą Vilniuje, sakykim. Jo, jo. Aš jau dirbau, būdamas Klaipėdoje, iš Klaipėdos važinėdavau į Vilnių ir lakstydavau jau į lenktynės padirbėti. Supratau. Tai turbūt taip ir atsirado TAT Designs įmonė. Nu, nežinau, ar tai įmonė, ar, nu, gal tiesiog brandas buvo. Ne, čia buvo jo brandas, sakykime. Tai buvo individuali veikla su brandu. Tai jo, ta dizainas tai ir gimė. Taip, iš tiesų jo kaip ir nebeliko, nebėra, bet tai persimetė, sakykime, ta gysla persimetė vis tiek čia, kuo dabar gyvenu, tai vis tiek tas gyslelės prireikia, tai tas ta dizainas atsiskleidžia kartais tam tikrais momentais. Šiaip jis yra kažkur, jeigu vedi, nu, googlini, atrandi, yra puslapis, netgi nuotraukų iš kažkokių renginių ir taip toliau. Tai Ja, ja, ja. gali Aš jo pasižiūrėti net neištrinu, istoriją. man kartais atsidarau irgi jo, pasižiūriu, kartais prisimenu. Ok, tada Įdomus. kaip, kodėl ir kada vėl grįžai į kartingo ir, nu, kartingo automobilių sportą, prasme, bendrai kalbant? Nes Aš tai baigiai manau, kad čia 2008 metais baigiai ir paskui buvo grįžimas, tai vat kuriais metais arba po kiek metų. geras klausimas, kuriais dabar, kuriais tiksliai. 16, 17, 16 ar 17, ne, anksčiau, 14, 13, 13 metais, ja, dabar atsakinėjau tiesiog renginius, galvoju, bet iš principo tai visą laiką aplink mane suposi petrolheadai, be galo turiu daug draugų
drifterių, racerių, stancerių, tų vadinamų, kurie mašinas nusileidžia iki tiek, kad negali pavažiuoti. Tai tas communities, ta bendruomenė, sakykime, suposi visą laiką aplinkui ir vis atsirasdavo žmonių, kurie norėdavo prisidėti ir padėti, sakykime, man išvažiuoti tą trasą, nes befilmuodamas aš kaupiau savo, sakykime, piniginytę, santaupas, kol galiausiai susirinksiu kažkokiam pirmam beiskarui vėl nusipirkti ir startuoti. Tai tuo metu vyko Fastlapo čempionatas, Fastlapo serija, kuri buvo bene populiariausia Baltijos šalyse, kas liečia žiedinės lenktynės. Nelegalios lenktynės dar tuo metu vadinasi netgi Fastlapas. Ir aš susitaupiau tai pirmai mašinai pinigų, susiradau sielos, sakykime, žmogų tokį, kuri buvo mano kaip ir, kaip čia pavadinti, ne brokerė, mano partnerė šitam visam projektą. Tai jinai, jos marketingo sugebėjimai ir sakykime, mano aistra tam sportui sugrįžti į jį, tai ir lemia, kad grįžau į Fastlapą, sumietą, sudėjęs turbo. Ir pirmą sezoną aš ten viską sudeginau, viską sulaužiau, ką galėjau sulaužyti, nes tai buvo kelias einamas ne motorsportinis, o homemade mašinos. Žodžiu, laužiam, bet finale kas išėjo, kad vis tiek ten, man atrodo, trečias likau čempionate ir tada jau pastebėjo mane Monsteris. Ir tada Monsteris jau man atverė, sakykime, duris ir tam tikrą finansavimą davė, kad galėčiau tai daryti profesionaliau. Ir nuo to meto taip ir prasidėjo viskas, jo visą tą karjerą lenktynių ir to lenktynių pasaulio sugrįžimo į lenktynių pasaulį. Pamenu dar Fastlapo laikais, kaip tu sakai, kaltinai mane, jog vėl grįžai į autosportą. Kad, nu, čia aš kaip ir dalinai kaltininkas, Tai kad tu faktas, aš kaip vėl ir sakiau, įtrauktas turėjau į labai. autosportą. Jo, tai tu buvai vienas iš tų žmonių, kuris jo mane labai į tai traukė, aš to gyvenau ir lygiai taip pat Benediktas su savo, sakykime, aplinka, lygiai taip pat, kaip ir minėjau, drifteriai. Nu, visa mano aplinka ir iki dabar visa aplinka mano yra žmonės, kurie myli šitą sportą, automobilius, kartingus ir negali be to gyventi. Tai kai tu esi tokių žmonių apsupti, iš čia išeiti, nu, pats žinai, kad tai yra neįmanoma, tai yra tam tikras narkotikas, kur esi priklausomas nuo jo ir noris tik tais jo daugiau. Tai okei, dabar tu jau, tu, sakykim, 10 metų vėl autosporte, gailėsi grįžęs? Ne, visiškai ne. Kaip tai galima sakyti? Ok, tada papasako, kuo dabar konkrečiai užsiemi. Uh, nes, nu, kiek ir kokių turi veiklų ir kaip viską spėjai, nes, nu, tu taip daug kur būni, daug ką darai, tai gal trumpai gali nupasakoti. Jo, kartais tiek daug atrodo iš tiesų tų veiklų yra, kad pats pasimetu biškai, kur aš būnu ir ką darau, bet jeigu taip išskiriant pagrindinius dalykus, tai iki 20 metų, sakykime, aš ganėtinai koncentravausi save kaip atletą. Nuo 20 metų nusprendžiau, kad vienu ar kitu atveju ta forma, kurią aš jau esu sportą, jinai reikalauja visai išlaidos, pagrindė buvo išlaidos ir iš tiesų labai džiaugiausi, kad galiu dalyvauti be savo asmeninių išlaidų, o tai rengia partneriai. Ir, bet finale paskui norėjau sukurti, sakykime, projektą, kurisai atvertų duris tokiem kaip man, kur aš turėjau būtent tą gapą, kai nevažiavau, kai neturėjau finansų važiuoti, bet žinojau, kad galiu važiuoti, esu talentingas, turiu talentą tame, turiu daug noro. Tai nebuvo jokios terpės, kur aš galėčiau ateiti ir įrodyti, kad, žiūrėkit, aš esu toks, aš noriu, aš degu ir aš įrodysiu, kad aš esu naudingas, būtent kaip lenktynininkas. Tai tokios terpės nebuvo ir sumašiau, kad labai noriu ją sukurti. Ir taip ir gimė iš tiesų Dream to Drive projektas. Dream to Drive tai projektas gimė kaip, pradžioje jisai gimė kaip virtualus čempionatas, kurio nugalėtojas tapdavo mūsų komandos nariu, mes teikdavom jam pilną finansavimą, licenciją, kelionės, whatever, tai reiškia, tiesiog išpildome realiai svajonę, kad žmogus
galėtų startuoti ir suvažiuoti tikrą sezoną lenktynėse. Tai ko būtent aš labai norėjau tame gepą, kai neturėjau to. Tai bevystant šitą virtualų čempionatą, iš tiesų susivienijom su be galo daug įdomių, profesionalių, degančių žmonių iš skirtingų sferų. Taip ir įsitraukiau labai stipriai dar ir į simulatorius. Lygiai taip pat atsirado žmonės tokie kaip Jonas Dereškevičius, kuris pamatė, kad mes esame nauja karta ir šita karta jinai užsidegusi daro dalykus, kurių niekas kitas nedaro aplinkui. Nes dažniausiai visi tik tais prašo pinigų, kuriuos ištaškom padangom, kuro ir tam baigės. O mes nusprendėm, kad norim biški įdėti į socialinį pasaulį, sakykime, daugiau tautos sporto ir daugiau atves žmonių, naujokų į šitą sportą. Nes vienu ar kitu atveju tas sportas tik taip gali skailintis. Tai jo, tai Dream to Drive, sakykime, yra dabar užaugęs jisai išlieka lygiai taip pat kaip ir virtualus čempionatas, bet kad tą čempionatą gyvendinti, prireikia daug įrankių, tokių kaip lenktyninių automobilių aptarnavimo, kartingų aptarnavimo ir visai tą infrastruktūrai susidaryti prireikia realiai 3 metų, kur dabar jau sėkmingai turime bazę, turime trenerius, turime techniką ir padedama žmonėm ar pradėti pirmus žingsnius žengti į automobilių sportą. Kiti ateina ir tiesiog sako, žiūrėk, man vyras nupirko MK naują ir aš noriu drąsiau elgtis su tą MK žiemą, gal tu man gali padėti. Tai nuo, sakykime, labai mėgėjų iki profesionalų, kurie lenktyniauja lenktynėse, dirbame su jais, rūpinamės jais ir vedame juos, sakykime, vis į tolimesnį kažkokį žingsnį, padedame jiems pasiekti kažkokių tikslų. Tai taip ir susiformavo tas Dream to Drive'as iš virtualaus čempionato į realiai vairuotojų akademiją, lenktynių komandą, kur mes kiekvieną dieną dirbam autosportą. Ir tada yra sekantis mano projektas, kurį vadinu savo naktinė pamaina, labiau, nes tai yra vis tiek naktinė pamaina, taip gaunasi, nes neina persiplėšti. Tai yra WSS, worldsimseries.com, tai yra platforma, kur suvienyje simracerius iš viso pasaulio nemokamai lenktyniauti, competint, licencijas keltis, reitingą keltis ir šiaip, sakykime, kurti savo simracerio karjerą ir vystyti savo simracerio karjerą visiškai prieinamai, nereikalaujant didelių išlaidų. Kur prieš tai būdavo, sakykime, toks kaip iRacingas, tai būdavo tik alternatyva viena, bet tai būdavo ir yra stipriai apmokestinama. Tai mes norėjom nuimti apmokestinamą barjerą ir duoti būtent žmonėm pradėti tai nemokamai. Taip, sakykime, tai yra 2 pagrindiniai mano projektai. Supratau. Nu ir viskas, kas vyksta, nes, Dream to Drive, tai gaunasi, kad jūs ir prižiūrit, ir aptarnaujat, ir transportuojat, ir treniruojat, pasme, visas pilnas paketas, nes gavosi, kad padaryti tokį projektą jums viso to reikia, o samdytis iš šono įmonės pačioje pradžioje yra per brangu. Taip, taip, realiai tai būdavo visai kas samdymasis. Šie metai jau yra, sakykime, tie metai, kai iš tiesų prisimenu, kai prieš 4-5 metus pasimdavau ten ar išnuomdavau kažkokį Hiluxą, Bobketo priekabą, pasikraudavau lupo ir varydavom į tą slapą. Dabar jau turime uždarą priekabą su fūra, mažų priekabėlių, uždarų autobusai, kartingai, technika. Tai pats parkas ir infrastruktūra tai pagaliau susidėliojo tokie, kad galėtume tą pilną servizą atlikti ir nenukreipinėjant arba, sakykime, nefeilinant kažkokiose srityse, kur tau nepriklauso, kurios tu neturi. Supratau. O kur tu mokėsi marketingo subtilybių? Iš tiesų, aš to marketingo tai nesimokiau taip kaip mokslo. Aš turbūt, kad vis tiek yra vis labai, aš esu toksai pasyvus, sakykime, soc vartotojas, kur mažai rašau, mažai reaktinu, bet labai stebiu viską ir skaitau. Tai sakykime, turbūt daugiausiai iš stebėjimo aplinkinių, iš kitų komandų, iš kitų projektų ir kaip tai realizuoti, tai dabar pats irgi realizuoti, jau pats to aktyviai nedarau, bet kas liečia marketingo
planavimą arba struktūrą, strategiją, tai man tai patinka daryti, tai yra įdomu. Ir turbūt daugiausia tą dariau būtent dirbdamas su Benediktu Vanu. Ir iš tiesų nemažai ten ir išmokau tam tikrų dalykų, apie kuriuos būčiau nepagalvojęs ir esu už tai dėkingas jam. Nes, nu, įdomus toks pastebėjimas buvo, kai tu buvai pasijungęs prie simulatoriaus mano ir sakai, va čia, nu, nustačiau, pabandyk ir tu parenki BMW, supranti, vieną automobilį. Sekantį kažkokį nustatymą pakeiti ir vėl BMW kitas, tik tai aš galvoju, nu, blin, ten pilna tų mašinų, gal BMW įma, žinai. Bet paskui aš, nu, suprantu, kadangi, nu, nežinau, ar tu šiai dienai dirbi su BMW akademija. Jo, tai čia dar vienas iš projektų. Tai vat, Bet apie kurį aš čia taip. nutilėjai, tai vat, nu, aš už tai ir klausiu, kur tu mokės marketingo subtilybių, nes, nu, va čia tokia smulkmena, supranti, bet tu man į galvą įdedi automatiškai BMW automobilį, supranti, kad, nu, su simuliatorium reikia važiuoti su BMW automobiliu, nors aš, nu, okei, aš jį išmečiau ir važiavau su Porsche, bet, nu, už tai paklausiau. Ai, BMW, aš BMW laikau kaip Dream to Drive vieną iš šakų iš tiesų, nes Dream to Drive kolektyvas man padeda jį realizuoti, bet BMW tai yra šiai dienai, ką su BMW atstovybė Lietuvos Baltijos šalimis darome, tai BMW Experiences, kur suteikėme žmonėms galimybę pabandyti visų klasių mašinas ant kelio, tiesiog smagiais keliukais lekiant, tada yra BMW Racing Experience arba M Experience, kur jau M modeliai ir M modelių testavimas. Tai šią dieną su BMW dirbame būtent padedant BMW klientams pajausti, sakykime, mašiną sportiškiau, saugiau, prisidedant mūsų metodiką, būtent kaip vairuoti, kaip pajausti viską. Tai laikau Dream to Drive labiau šaka, dėl to galbūt ir neskiriau kaip atskiro projekto. Na, sekantis klausimas, vėl komandoje atsirado Porsche automobilis, jeigu akademija dirba su BMW. Ant čia labai viskas paprasta. Aš kalbėjau su BMW, sakau, BMW, na, imam, darom su MK kažkokią racing experience. Tai jie labai ilgai tempė gumą, tai nusipirkau Porsche per tą laiką. Matau, matai, Porsche daugiau yra prekyboje. Tai. Jo, Sportinių, Porsche daugiau ir sportinių turiu prekyboje omeny. yra. Jo, jo, jo. Nu, bet kas liečia Porsche, tai Porsche kaip automobilis tai šiaip bendrai atveria duris į pasaulinius čempionatus, europinius čempionatus. Realiai kiekvienam žemynė tu nuvažiavęs rasi Porsche kapą, kur važiuos ne dvi ir ne trys mašinos. Tai, Tai BMW GT3 irgi gali daug kur važiuoti. nu, bet dviejų Porsche reikia, trijų Porsche reikia už vieną GT3 BMW kainą. Taip, ir dar turbūt Bet kažkada. pusantrų metų eilėje atstovėti. Yeah, yeah. Bet never say never. Nevasai, neva, sutinku. Klausyk, kokia tavo nuomonė, vat, kadangi tu dirbi, nu, tokio įdomioj Dream to Drive sferoje, sakykime, ugdot jaunuolius, suaugusius, vat tavo nuomonė, teisingiausio autosporto lenktyninko karjeros laipteliai. Kaip pradėti ir kur, kad, nu, kur ir kas po ko turėtų eiti dalyvauti, kad pasiektum geriausio rezultato su mažiausiom išlaidom. Čia, Aš nu, manau, kaip kad čia labai pavyzdys, svarbu. paimkim jaunuolį kaip pavyzdį, nu, jaunuolis, nežinau, 5 metų, vat, kaip tu pradėjai ir, sakykime, 22 metų jaunuolis baigęs ten mokslus ir turintis biudžetas. Sakykime, biudžetas neklausimas. Dabar klausimas yra, kaip teisingai sudėlioti tos žingsnius, kad nebūtų neprotingi jie. Tai jo, tai kaip ir pats minėjai, kad čia yra labai nuo amžiaus priklauso, bet jeigu imam dabar jaunuolį, 5-6 metų, ar ne, kokį čia jauniausią galim paimti šviežią plasteliną. Tai kas be ko, tai yra kartingas. Šiai dienai su kartingų, sakykime, techninių dalykų ir brangių dalykų nėra pradėti sportuoti kartingu. Tai išlavins daugiausia ir svarbiausių sensorių, kurių reikia pačiai pradžiai. O kas liečia ne sezono metu ir tarp lenktynių metu, tai faktas, kad simuliatorius. Aš jau esu tas žmogus, kur
tūkstantį kartų kartoju visiems ir kartosiu, ir ne dėl to, kad noriu simulatorių parduoti, bet dėl to, kad jeigu vertinant laiką ir išlaidas, tai simuliatorius yra daugiausia rezultatų atnešantis daiktas, bet labai svarbu yra, kad su tuo simuliatorium šalia stovėtų ir tinkamas žmogus šalia. Nes be tinkamo žmogaus važiuoti tik simuliatorium, tai yra vaikam tai bus žaislas ir tai, sakykime, jis nebus naudojamas tinkamai. O kas liečia suaugusių, tai jis irgi nesupras jo vertės. Tai labai svarbu yra šalia turėti žmogų, trenerį, kuris visą teoriją paaiškintų detaliai žmogui individualiai, kad jisai suprastų, o finale ir pajaustų simuliatoriuje. Nes faktas, kad mes simuliatoriuje niekada net kursim to GeForce, ir visi dažniausiai sako, kad okei, aš nieko nejaučiu, čia nėra tų perkrovų, čia nėra tai. Bet simuliatorius tai nėra tavo kūno treniravimas, simuliatorius tai yra tavo proto treniravimas, tavo galvos treniravimas. Tai reiškia visą metodiką, kaip suprasti visą kontrolę, kaip toliau save saugiai greitinti, kokiu eksperimentu imtis greitinant save ir visą laiką išlaikant save ant trasos, o jeigu ir neišlaikai iš trasos, tai kad tu saugiai save ištrauktum nuo tos trajektorijos, kur tu eini į atitvarą. Tai tos situacijos, manau, daugiausia būtent sukuria rezultatyvumo. Tai grįžtant dabar prie atsakant jo, į tavo klausimą, tai vaikam tai yra kartingas, tai yra fiziškai, kad jisai pratintų prie svorio centro pojūčio, būti erdvėjai, būti tarp garsų, tarp žmonių, tarp teisėjų, tarp šviesoforų, vėliavų ir visa kita nuo mažų dienų, tai yra geriausia, kas gali būti, nes tu paskui būni tiesiog savo aplinkoje. O kas liečia vyresnio amžiaus žmogų, pradėti, tai faktas, kad tik tai simuliatorius. Klausimas dabar, jeigu taip toliau sekančiais žingsniais, ar net tu minėjai, ką reiktų Jo, daryti? įdomu, nu, per kokias klases eiti arba kiek metų kurioje klasėje važiuoti ir, nu, va, tas įdomu, nu, prasme, laipteliai būtent. Nu, pavyzdžiui, va, noriu startuoti Le Mano 24 valandų varžybose. Ką man daryti? Arba kaip man vaiką paleisti, kad jisai sustartuotų Le Mano varžybose? Arba, nu, Okay. pirma formulė čia, nu, vienas iš milijono lietuvių gali papulti, bet irgi įmanoma, bet, nu, tiesiog, man įdomi tavo nuomonė, žinai, kaip jūs Mhm. ugdot ir kaip tai turėtų atrodyti. Tai kalbant apie vaiką, kalbant apie klases, ypatingai, tai iš tiesų nenoriu aš čia oficialiai steitant klasių, išskirinėti galbūt klasių, nes čia kaip vilkai mane supuls paskui žmonės ir pradės kandžioti, nes tų klasių išsiskirstimų, netgi kartingų pasaulyje Lietuvoje yra per didelis kiekis tų klasių, mano nuomonė, ir tiek visi yra išsibarstę vieni dėl komercinių dalykų, kiti dėl ekonominių, whatever. Bet pavadinkim tai kartingu, į klases galbūt aš neskirstysiu, bet iki 16 metų kartingai, mano nuomonė, yra geriausia terpė aukti, tobulėti ir siekti būtent tikslo užbrėžto, jeigu tai yra, sakykime, Lemanas ar ne. Tai nes iki 16 turi galimybę drąsiai patekti ir į gamyklinės komandas ir iš kurių jau atsirenka driverius tam tikros, sakykime, gamintojų komandos, kurie kaip arba akademijos, sačias Ferrari Academy, kur dabar papuolė Vanessa, nežinau ar sakei, labai šaunuolė mergaitė lietuvė papuolė į Ferrari Academy, tai kreis. Aš ją dabar visom keturiom palaikysiu, kuom tik galėsiu, padėsiu ir tikiuosi, kad tenai tolinais. Tai iki 16 metų yra visiškai kartingai. Jeigu nepavyksta, sakykime, kartingose pasiekti tinkamo greičio, tinkamų rezultatų dėl tam tikrų aplinkybių, tai sekantis žingsnis yra, kur tu renkėsi arba kėbulą, arba formulę. Open wheelsus, kitaip tariant. Tai tų Open Wheelsų Formulės 4 Tatusų, Formula 4 Renault, jų yra ganėtinai aplinkui Europoje nemažai vykstančių. Ir netgi yra pigiau negu pradėti kėbulinius automobilius, mano nuomonė.
Nes jeigu kebulinius automobilius, imant kebulinius automobilius ir jeigu siekti tų tikslų, kokie yra užbrėžti aukšti, tai faktas, kad tu nepradėsi važinėti su krekždėm ar BMW lokaliuose čempionatuose, tu turi pradėti tada iš karto nuo TCR, nuo GT4, nuo Clio kapų, sakykime, tokių kaip silpniausių klasių, kurios yra ganėtinai brangios. O Open Wheelsai tai jie yra labiau prieinami Europoje. Nežinau kaip Amerikoje, tikrai nesusidomėjau, bet Europoje tai yra prieinamesnė serija, nes formulytės lengvos, mazgai mažai dyla, padangos mažai dyla ir tai yra ganėtinai, sakykime, ekonomiška. Kas liečia kebulai, tai yra jau brangesnis sportas, bet kiti tiesiog nori rinktis kebulą, nes nori su kebulu važiuoti ateityje. Tie, kurie nori rinktis, sakykime, ir svajoja važiuoti formulę ar su prototipu, tai manau, kebulo net neverta bandyti iš viso, nes tai yra visas formulų nuo 4 iki formulės 2 kelias, kur tų formulių yra nemažai serijų. Nes ten labiau yra aerodinaminiai dalykai, o kas liečia kebulai, tai yra vis tiek kitokie svoriai, kitokios inercijos. Tai nuo kartingo, taip, rinkės kėbulą arba formulę. Jeigu nežinau net ką pridėti daugiau. Serijas, čempionatus, į kuriuos rinktis, tai tikrai turbūt, kad šiai dienai neišskirčiau, nes vieno jų yra tikrai nemažai. Kiekvienas nacionalinis čempionatas Italijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje, Ispanijoje turi, sakykime, tas mono serijas, pradedant nuo Clio kapų, toliau TCR-ai, GT4 kapai ir taip toliau. Tai neišskirčiau galbūt vieno, o kas liečia mūsų dabar tą Porsche, tai vienas iš tikslų yra pagaliau su Porsche išlysti į čia Europoje ir pasimatuoti sudėti. Tai kalbant apie vaiko ir kelionę, galbūt, sakykime, tai kaip ir sakau, iki 16 kebulai arba formulės. Kalbant apie 22 metų driverį, tai aš turbūt skirčiau iš karto jį prie kėbulo, nes važiuoti formulę reikalauja, mano nuomonė, daugiau įdirbio, kuris sunkiau pasiekiamas yra, o kad jį pasiekti labai greitai, tai daug greitai nepasieks, nes aerodinaminiai dalykai daro stebuklus paskui tam pasaulyje, jau tam tikram lygiai. Tai 2 metų manau, kad būtų protingiau rinktis kėbulą, o pradėčiau turbūt nuo GT4. Ne nuo silpnesnio automobilio. Ne, nes GT4, GT4 automobilis GT4 gan greitas automobilis šiaip. greitas, bet aš galbūt praleidžiu tą dalį, kur neoficialiai ar ne, ten adaptuotis ir tu apšyli su kažkokiais low poweriais, kad supras, kaip viskas veikia. Bet GT4, mano nuomonė, ganėtinai draugiškas automobilis, kuris netoli nuo streetinio automobilio pabėgęs, kuris turi Tame ir daug. dalykas, kad jisai draugiškas, jisai atrodo paprastas, bet tu niekad su juo greitai nevažiuosi, jeigu iš pat pradžių neišmoksi važiuoti, iš karto atsisėsi į jį. Tai mano Galbūt. nuomonė būtų, pavyzdžiui, Mazda Miata kapas, važiuoti metus arba 2 Anglijoje, va čia būtų labai gera mokykla ir tada tu atsisėdęs į GT4 važiuotum jau kaip rimtas, su rimtu. Jo, sutinku su tą nuomonę. Tiesiog pas mus aš dabar galbūt labiau vertinu mūsų šalise, mūsų, sakykime, regione. Tai tų tokių, yra BMW Cups, Nu, kur BMW jisai kapas yra. tas pats, kur, mašina netraukia, nesivaldo ir ten viskas 10-osiom Hebra kaunasi, stumdosi ir taip toliau, stumdosi. Tai Tai ne čia ir tik praleidome daug paskutinius 2 metus iš tiesų, kur ir stumdėmės ir dėl tų desetkių ir pastoviai veidrodėlius keisdavom ir duris keisdavom. Tai jo, labai smagus kapas, tikrai labai smagus kapas, bet nežinau, ar pirmas žingsnis būtų į tokį kapą protingas, bent jau Baltijos šalyse jis yra šiek tiek, sakykime, agresyvokas pradėti. Bet čia mano asmeninė nuomonė. Taip, bet gal agresyvokas taip, toks jis pasidarė, iš pradžių jis tikrai toks nebuvo, aš manau, kad jis pasidarė eigoje, žinai. Galbūt, nes problema yra tai, kad jeigu tu nori geros kovos, jeigu tu nori lenktyniauti, sakykime, draugiškai, švariai, tai tu turi važiuoti priekį su gerais driveriais.
o kuo tu labiau važiuoji gale, tuo tu turi daugiau reikalų. Ir klausimas, kas yra pigiau Žinau, kartais. žinau, kai važiuoji penketukė, viskas gerai, dešimtukė dar nieko, penkioliktukė jau sunku, o po 15 vietos yra mėsmalė. Čia, nu, Banzai. visuose klasėse taip yra. Ir kartinguose lygiai taip pat. Tu važiuoji į Ta, penketukę, nieks sniego nesistumdo ir kaunasi dėl pirmos pozicijos ir net nesusiliečia kartingai. O galiorkoje važiuoja ir susidaužo, išsilaužo jo. ašis ir taip toliau. Supratau. Tai kartingas simuliatorius yra pradiniai, pirminiai žingsniai ir jaunam, ir suaugusiam. Ir aišku, kai, sakykime, aš pradėjau sportuoti, tu irgi pradėjai sportuoti, nebuvo tokių dalykų, nu, gal ten buvo tie žaidimai, bet nu, mes jų nenaudodavom. Buvo kažkas nesuprantama. Dabar, aišku, nu, atvažiuoja, aš pats naudoju simuliatoriais, nu, pagrindę tam, kad išmokti trasas, nes tau nereiks skristi trasą ar važiuoti vežti automobilio. Tu atsisėdi 2 valandas simuliatoriui, viskas, tu žinai trasą, atskrendi į trasą, iš pirmo rato važiuoji ir jau, nu, žiūri kaip mašina susireguliuoti, o ne kaip trasą išmokti. Tai tikrai puikus daiktas. Tai Ok, čia iš driverio pusės taip, iš inžinieringo pusės, tai kai jau pradeda apie satupus kalbėti, tai jau spring rate, amortikai, stabilizai, aerodinamikos, visi tie dalykai lygiai taip pat ant simulatorius neblogai simuliuojami ir nemažą kartą buvom jau atvykę pasiruošę iš namų. Tai daug sudedamųjų, sakykime, yra, kurie padeda pasiruošti prieš lenktynės simuliatorių. pagreitina, atpigina. Supratau, kokį filmą rekomenduotum visiems pažiūrėti, nebūtinai autosporto temą. Uf, Arba kokį paskutinį kartą, kokį paskutinį filmą žiūrėjai. blema, šiaip atsiprašau. Šiaip aš daug žiūriu, mėgstu pažiūrėti prieš vakarą, tai vieno tokio negi būtų sunku labai išskirti. Iš tiesų neseniai pažiūrėjau Gran Turismo filmą, kurį žiūrėdamas tai jaučiausi lik savo gyvenimą, tiesiog žiūrėčiau iš kito kampo, atrodo viskas taip pat vyksta. Tai turbūt, kad Gran Turismo būtų filmas jau tas, kur pažiūrėjus nusipieštų žmogus vaizdą apie mano gyvenimą labiau. O kokį rekomenduočiau pasižiūrėti, šiaip pasižiūrėti? Oi, tai aš visą sąrašą galiu persiųsti tavo po pokalbio. Tai pasakyk vieną sąrašą, gal nesiūs. Tu nesenai žiūrėjau Intouchables. Tai vat, Geras, labai labai rimtas filmas. geras, jo. Ok, paskutinis klausimas ir paskui bus dar blitz klausimai. Tai senatvėje važiuosi į Dakarą? Nu, nežinau, kas turėtų nutikti jau tokio, kad sumastyčiau Dakarą važiuoti, bet aš niekada nesakau ne. Ok, tai ką, einam prie blitz klausimų. Sparko ar Alpine Stars? Pan Stars. Primas. Aš madai specialiai Primo ir neįdėjau. BMW ar Porsche? Porsche. Filmas ar knyga? Filmas. GT ar LMP automobilis? GT. iOS ar Android? O dėl šito tai... Aš tai turiu MacBooką, dabar iš MacBook'o kalbu, bet turiu Androidą, už kurį mane heitina visi, tai tiek vienas, tiek kitas patinka, tebūnie iOS. Nordschleifės 4 valandų varžybos ar Palanga 1000 km? Nors Life. Mija ir Tija ar Guido ir Luigi? Luigi. Žinai, kas yra Mija ir Tija? Net nežinau, bet net nenoriu žinoti. Nežinai? Luigis neturi konkurentų. Mija ir Tija yra dvinukės, Mietos, Panės. O Ok, Guido, dabar atkasiu. o Guido ir Luigi yra Ne, Luigi nėra konkurentų tiesiog. mechanikai. McDonald's ar kebabas? McDonald's. Ralis ar driftas? Driftas. Formulė 1 ar pasaulio endurance čempionatas?
Nu, arba Lemanas. Manas. Michaelis Šumacheris ar Ayrtonas Sena? Sena. Spidermanas ar Žaibas Makvynas? Spider-Manas. Keista. Aš žinau, kad tikėtis, bet Spider-Manas yra Spider-Manas. Ok. Supratau, taurai. Klausyk, nu tai tiek. Labai, labai greitai, aiškiai ir konkrečiai. Tai ačiū tau už interviu. Ačiū, kad pakvietai. Tikiuosi kažką įkvėpsim, kažko padėsim, ko galėsim. Tikiuosi. Tai gero tau dar poilsio turbūt kelios dienos iki testų pradžios ir iki susimatymo. Iki.